Tai laba diena visiems, kurie mūsų žiūrite. Ir šiandien turim tikrai tokios įdomios knygos pristatymą apie neįlinę tarpukario asmenybę Mykolą Sleževičių. Knyga vadinasi Atsisakęs būti Lietuvos diktatoriumi ir jau pavadinime turbūt pirmoji intriga – politikas Mykolas Sleževičius. Ir šiandien aš kalbinu knygos autorių, istorijos mokslų daktarą Mindaugą Tamošaitį. Laba diena. Labą dieną. Aš esu Nacionalinės bibliotekos valstybingumo centro vadovas Matas Baltrukevičius. Tai pirmiausia, turbūt ir norėčiau jūsų paklausti, kaip jums apskritai kilo idėja parašyti šią monografiją, nuo ko viskas prasidėjo. Na, čia gal prieš 10 daugiau metų, aš daugiau neatsakyčiau, prieš 15 galbūt netgi, aš dariau tyrimą tokį apie Lietuvos valstiečių liaudininkų sąjungą. Kaip žinia, ir kaip tik vienas iš lyderių buvo, be Kazio Griniaus, buvo Mykolas Sleževičius. Na, kadangi tuo metu tik apie partiją dariau, bet vis pasižiūrėjau apie kitus, kiek yra medžiagos ir pamačiau, kad iš tikrųjų, na, apie Sleževičių, tik apie Grinių tuo metu nelabai kas buvo padaryta. Aš turiu omeny remiantis archyvais, kita dokumentinė medžiaga. Tai tiesiog nusprendžiau, kad ateityje tikrai reikės parašyti knygą, na, apie šį politiką, jeigu, aišku, iki to laiko niekas nebus padaręs tų knygos. Nes iki to laiko buvo apie tai išleista nemažai galbūt knygų, bet daugiau tai rašė bendražygiai, atsiminimai buvo įvairūs, bet net tokios, sakyčiau, tokios analizės rimtos, kur būtų panaudota daug archyvinės medžiagos, kitų dokumentų, na, iš tikrųjų nebuvo. Ir tiesiog taip pamažu brendo tą idėją ir pagaliau atsirado ir knyga. Tai pradžioje, aišku, jūs rašote apie jo vaikystę, jaunystę, mokslus ir man vienas gal iš tokių įdomiausių dalykų, kai jūs pavardijote Mintaujos gimnazijos mokinių sąrašą iš Lietuvos tuo metu, kokie buvo, tai ten ir Antanas Smetona ir kiti žinomi veidai, kurie paskui tarpukariu ir suvaidina tikrai tokius didelius politinius vaidmenis ir galima sakyti, kad tų vaikų politinis elitas, nepaisant to, kokiom gal kartais ir labai skirtingom politiniam kryptim partijom atstovavo, gana neblogai vieni kitus pažino. Dar iš senų laikų. Iš esmės tai būtų pati karta. Jeigu pasižiūrėjus, aišku, savo laiku buvo Basanavičiaus karta, sakykime, paskui mes prieikime, turime kitą kartą, tai sakykime, ar tai Smetonos karta, na ir palaipsniui jau paskui mes turime 20-ais, 22 metais vėl naują kartą. Na, žodžiu, sakykime taip, kas 20 metų maždaug tai buvo, na, ta karta ir dažniausiai patys žmonės, tie, kurie iškildavo, ir dažniausiai vis dėlto sukose šalia vienas kito. Ir pripažinkim dar tai, kad nebuvo Vilniaus tuo metu, Vilniaus krašto, aš turiu menyje jau toliau. Tai dažniausiai faktiškai visi tie žmonės, nepaisant kokių pažiūrų, aš turiu menyje, kada atsikurs nepriklausomą Lietuvą nuo 18, ypatingai nuo 20 metų, iš esmės visi koncentruosis Kaune. Kas baigės Vytauto didžiojo universitetą paskui bus, ar kas spaudoj bendradarbiavo. Na, žodžiu, tai jie iš esmės, jie puikiai vieni kitą pažinojo, kai kurie buvo net studijavo kartu. Tai, nu, žodžiu, tik aišku, paskui pasirinko skirtingas politinės partijas, tai čia jau kiti dalykai. Tai iš jūsų knygos, aišku, kad Mykolas Sleževičius gana anksti tapo tokiu politiškai aktyviu žmogumi ir po truputėlį ir tas jo žinomumas, reputacija augo. Aišku, signataru jis netapo turbūt pirmiausia dėl to, kad ne Lietuvoje buvo per tuo metu, kada vyko ten pagrindinis veiksmas, liko tuo metu Rusijoje. Tai greičiausia turbūt galim spėti, kad jeigu jis tuo metu būtų buvęs Lietuvoje, bent jau tarp kandidatų tapti Lietuvos tarybos narių greičiausia būtų buvęs ir skaitant gal net ir kilo toks klausimas, kodėl jis į Lietuvą grįžo tik gruodį, kai jau tarsi buvo nemažai įvykę po vasario 16-osios ir atrodo galėjo gal jis ten ir anksčiau pradėti dalyvauti jau pačioje Lietuvoje aktyviai politinėme gyvenime. Na, pirmiausia, ten aš rašau apie įvykius Rusijoje, kaip žinia, įvykiai didžiuliai buvo, ypatingai 17 metai, tie lūžiniai metai ir vasario revoliucija, paskui spalio perversmas. Na, žodžiu, kadangi žmogus susijimė įvairia veikla, aktyviai dalyvauto politiniam, iš esmės tai buvo, ko ne, na, lietuvis Rusijoje, ko ne, buvo vienas iš, na, numeris pirmas vos ne. Grinius negalėjau, kaip žinia, užimti ten aukštesnių pareigų, tai buvo Sleževičius. Ir dėl to, kadangi jį persekiojo, nu, nebuvo taip paprasta sugrįžti į Lietuvą. Nes bus tokio atveju, kai kurie grįžo netgi 22 tik metais į Lietuvą, įsivaizduokite. Tai, na, tai kai kurie važiavo aplinkiniais keliais, nes paskui bolševikai su kai kurie susidorojo, kaip žinia, o pats Sleževičius jis buvo bolševikam nepriimtinas, nes, kaip žinia, jau partijų, kada įvyko tas kilimas,
tai dalis nueina su komunistais, o jis kaip tik buvo oponentas, jis oponavo labai griežtai tai tiems, sakykime, radikalams jo partijos, socialistų partijoje. Ir aišku, jisai, na, matyti bijodamas dėl savęs, dėl savo šeimos, jisai, na, iškart tiesiog negalėjo sugrįžti į Lietuvą. Na, o iš tikrųjų mes negalim sakyti, kas būtų, jeigu būtų, kaip žinia, bet matyti iš tikrųjų, kad Šleževičiaus Lietuvai reikėjo pirmo pasaulio karo metais, tai yra tikrai faktas, ir matyti tikrai jis kažkur būtų buvęs. Nes ta taryba, kuri buvo sudaryta iš esmės, tai joj ten buvo labai nedaug kairiųjų, kaip žinia, ir vienas iš jo bendramintis Šleževičius, tai buvo Jonas Vileišis. Tai Vileišiui atsirado vieta toj taryboje, manyčiau, kad ir Mykolas Šleževičius tikrai galėjo tenai būti, jau aišku, nekalbant apie Kazį Grinių, kuris taip pat buvo Rusijoje. Na, žodžiu, ten tokia situacija, kad dabar sunku pasakyti, kaip kas būtų buvę, bet yra faktas tas, kad jis grįžta, jis iš esmės paskui, kaip žinia, jisai atsistoja vyriausybės priešakyje, tai rodo iš tikrųjų jo pripažinimą. Ar tiktų Mykolą Šleževičių, aišku, labiau turbūt dabartinė terminologija, pavadinti vienu iš didžiausių politinių feministų tarpukario Lietuvoje, nes visgi ir Felicija Bartkevičienė buvo siūlyta į ministrus, buvo praktiškai visą laiką labai arti pačios aukščiausios partijos vadovybės, buvo aišku artima ir pačiam Šleževičiui ir Kaziui Griniui. Tai ar jis tuo buvo turbūt visai išskirtinis tarpukario politikoje, daugiau to moterų politinio vaidmens? Aš suprantu, ką jūs turite menį, bet aš moterų jo labiau dabar nesureikšminčiau, nes yra neminėjusių autorių, kurie labai mėgina sureikšminti ten, kas būtų ar kaip ten ir panašiai. Aš manyčiau taip, žmonės kaip Grinius, kaip Mykolas Šleževičius, jie buvo liberalių pažiūrų, čia yra svarbiausia. Tai reiškia, kas, jeigu tu esi gabus, sugebi. Nesvarbu, ar tu esi moteris, ar tu esi vyras, prašau, eik dalyvauk. Tai va čia yra galbūt svarbiausias momentas. Tuo tarpu Smetona, sakykime, ir jo šalininkai, krikščionės demokratai, truputėlį kitokį požiūrį turėjo. Ir jau vien tas faktas, kad tu moteris, jau tu nesi, negali būti prileista prie tam valdžios ir taip toliau. Tai aš sakyčiau, čia ne feminizmės mėšės iš tikrųjų, bet toks liberalius požiūris. Apsitai daug dalykų šitie žmonės, nors beje, kas paradoksas toks, anais laikais nebuvo, nei liberalų partijų nebuvo faktiškai tokių, kaip žinia, Lietuvoje tokių liberalizmų faktiškai, kad užrašytų tokių nebuvo. Bet kai skaitai įvairias tas pažiūras, lyginė įvairius, sakykime, na, tas ideologinės nuostatas, jų pokalbius, ta prasme, pasisakymus įvairiais klausimais, tai mes, sakyčiau, drąsiai galim kalbėti, nes, kaip žinia, tik išeivijoje gimsta liberalioji srovė Lietuvoje. Taip pat jau jie kaip jau tada apie kai kurios dalykus kalba. Tame tarpe apie moteris, apie jų švietimą ypatingai kalba. Na, žmonės mąstė, žiūrėjo, kaip sakant, ir suvokė tai, ko reikia Lietuvai. Ir tame tarpe ir kad ir moteris būtų apsišvietusios, ta prasme, o jeigu ir sugeba, tai gali ir užimti ir aukštas pareigas. Tai iki pat perversmo tame jūsų piešiamame Lietuvos politinėme paveiksle labai tai aiškiai priešpieša tarp dviejų Mykolų. Ir tikrai, ypač kai cituoja žiniasklaidą, na, primena turbūt gal net šiek tiek ir praėjusią Seimo kadenciją, nes tikrai atrodo, kad tai įtampa labai didelė priešpieša visais įmanomais būdais, bet vis kažkokie ir bendradarbiavimo epizodai įtampa, bet kartu lyg ir vis bandymas bent kuriam laikui kartu būti valdžioje, tarsi bandymas ieškoti kažkokių kompromisų, kur kai kuriais atvejais, net kai tu pasižiūri tuos plikus skaičius, atrodo, kad gal ten ir nebūtinai būdavo būtina ieškoti tų sąjungininkų, kai žinia, kad sunku susikalbėti daug įtampos. Kuo būtent paaiškintume tą tokią koalicijų be meilės kultūrą tais pirmaisiais Seimais? Mano supratimu, apsitai politikoje meilės jokios nėra, yra interesai kas kurį, tai kiti tariant, bet esmė tame, kad tie du Mykolai, rudasis ir juodasis, kaip aš juos įvardėjau, nu, daugiau remiuosi amžininkai, kai kalbėjo apie Mykolą Krupavičių, kunigą, kuris buvo krikščionių demokratų lyderis, labai puikus oratorius, ta prasme, ir Mykolas Šleževičius, kuris buvo kairiųjų, na, sakyčiau, flagmanas, numeris pirmas iš esmės, aš kalbu oratorius meni, minties generatorius ir taip toliau, tai iš esmės jie buvo pirmiausia valstybininkai. Ilgai mąstė, žiūrėjo, kas ko reikia ir taip toliau. Ir mato, jie suvokė vieną, kad be vienos politinės jėgos negali būti kitos politinės jėgos. Ta prasme, tai buvo toks, na, sakyčiau, valstybinis požiūris, ta prasme. Kita vertus, matyti ir dar vienas faktas, tai, kad yra atsakomybės kartu galbūt nenorėjimas prisimti tik savo. Ypatingai kalbant apie krikščionės demokratus. Aš ko teiksiu pavyzdį, steigiamajame Seime ir antrajame Seime krikščionės demokratų turėjo daugumą. Jie galėjo imti viską, bet jie matyt pasižiūrėjo, ha, geriau kviečiam tada ir kitą Mykolą, ta prasme, Šleževičių, kuris galėtų, na, ir tartis kartu, bet kartu matyti ir atsakomybę nunešti. Tai aš daugiau kalbu apie krikščionis demokratus tai. Na, o liaudininkai tiesiog patys vieni tiesiog nelabai ir galėjo.
be juodojo Šleževičiaus. Nes Seimo rinkimai rodė, kad na, be krikščionių demokratų nelabai išsiversi, nes jie vis dėlto dominavo, išimtis buvo tik tai trečias Seimas. Trečiam Seime jau situacija keičiasi, nes valstiečiams liaudininkams su Šleževičiu Griniu prieš akyje atsirado galimybė vieniems sudaryti vyriausybę, kitaip tariant, jau apeinant krikščionis demokratus. Tai čia tokia buvo situacija. Tai čia kažkiek gal net ta tradicija iš tų pirmųjų vyriausybių, tarkim, ir tokios kaip pati pirmoji Mykolo Sleževičiaus vyriausybė, kur tai iš šono skaitant tarsi net atrodo, kad užtenka, kad partijos norėtų būti vyriausybėje ir jau sutinkama jas ir įsileisti tiesiog, kad būtų bendra atsakomybė už Lietuvos ateitį. Ir šiais laikais, beje, jeigu paėmus, neminėsiu, bet irgi paėmus dabartinę, dabartinę daugumą, tai pažiūrėkite, kur gali būti viena partija, galėjo gal ir Seimo pirmininkų impostą ar panašiai, bet dažniausiai pasiima vienam, duoda kitam, dėl ko. Jeigu paskui jau bus kažkas ne taip ar panašiai, jūs tada mes atsiimam atsakomybę, bet ne mes vieni, mes prisiimam ir kiti turi prisiimti. Taip pat anais laikais irgi panašiai būdavo ir paskui, kada jau vėlgi ten rinkimai, kada geriausiai tai atsispindėdavo, kada vykdavo nauji rinkimai, tiesiog pateikė ataskaitą darbų, tai va, sakykite, mes už tą sritį neatsakym, sako. Nu, ir tiesiog, nes, va, nu, toksai taktika tokia buvo tuo metu. O va būtent ta tokia įtampa abipusė santykių per žiniasklaidą aiškinimąsi, tikrai tokia gana aštri rinkiminė retorika. Ar jūs aiškintumėt ir tiesiog bendrai tokia to laikotarpio politinių kampanijų tradicija, nes apskritai rinkimų plakatai, va mes neseniai bibliotekoje irgi turėjome parodą prieš karantiną, tokie spalvingi, radikalūs, ryškūs su tokiam sparnuotam frazėm, ar tai visgi galima sakyti, kad na, tai buvo gerokai daugiau ir ta tokia priešprieša tokia labai realiai juntama ir labai stipri. Na, čia sakyčiau, kartu tai propaganda buvo, kartu tai politinės kultūros tokia buvo, ir kartu tuo metu toks įsivaizdavimas, bet kita vertus ir buvo didžiulį priešpriešą. Na, tuo metu tas, sakykime, tas politinis spektras buvo, sakykime, labai aiškus buvo keturios politinės jėgos, realiai, vienas iš jų, kaip žinia, buvo valstiečiai liaudininkai, kita buvo krikščionės demokratai, ir faktiškai vien jau tas faktas, kad vieni už religiją, kiti prieš religiją, arba teisingiau liberaliau žiūri religiją, vien tas, sakykime, skirtingas požiūris į religiją, arba į švietimą, sakykime taip, tai, na, kada žiūri, kada vykdavo įvairios paskui koalicijos, bandymas sudaryti koalicijų, tai pamatydavai, kad iš tikrųjų, na, jie taip įsitikinę savo teisingumu kiekvieną pusę, kad, na, galėjo netgi susipykti, galėjo daug kas neįvykti. Aš pateiksiu pavyzdį, pavyzdžiui, mes šiandien sakome, kada reikėtų ginčytis dėl ko, dėl kokių postų, sakykime, na, prezidentų postas, sakykime, ten yra Seimo pirmininkų galbūt postas, gal koks ten vidaus reikalų ministrų postas, sakyčiau, yra svarbus. Tai anais laikais, beje, paradoksas, kelios koalicijos iširo vien dėl to, kad negavo viena ar kita partija švietimo ministrų postų. Šiais laikais tai žmogus turi eiti savižudis. Į švietimo ministro postą mes matom, kokios yra problemos rimtos. Anais laikais iš esmės tai buvo na, laikoma, kad tai yra pats didžiausias vos ne postas, nes buvo suvokta, kad tu per švietimą gali formuoti na, nuomonę jaunimui, paskui palenkti savo pusę. Na, žodžiu, įdomiai tai buvo anais laikais. Bet nu, toks to metų suvokimas buvo. Šiandien tai atrodo gana primityvus. Tai tie 1926 metų rinkimai sėkmingi Mykolui Sleževičiui ir jo partijai, bet tiek tas koalicijos sudarimas gana sudėtingas procesas, nes ten ir su tautinė mažumom reikėjo kalbėtis, nes su visais buvo vienodai lengva ir galiausia net, kaip ir matėm, buvo sudėtinga rasti norinčių būti ministrais, atrodo vis tiek, nors vyriausybėse dirbta kito, bet visgi iki 26 metų politinėme gyvenime labiau tas krikščionių demokratų blokas dominavo ir atrodo galėjo būti kitaip, galėjo norėti tie žmonės pagaliau po ilgesnio laiko valstiečių rankose vyriausybė ateiti ją dirbti be krikščionių demokratų, tarsi labiau galėti vykdyti savo programą, bet iš kažkur tokios visai problemos ir Sleževičius ten ant trijų kėdžių praktiškai vienu metu turi sėdėti. Kova būtent tokia sudėtinga situacija po labai sėkmingų rinkimų paaiškintumėte?
Aš manyčiau, kad ta pati problema kaip ir šiais laikais. Pažiūrėkite, dažniausiai, imant bet kurį Seimą dažniausiai, šiais laikais, tarkime, irgi atrodo viena deklaruoja partiją, gražias idėjas, va, tai, sakykime, vos ne specialistai dirbs, ne, jau mes žinom tos, apie ką kalbu. Na, o kai reikia sudaryti vyriausybę, kad ir šiaip pastarąjį kartą iš esmės matome, kad vis dėlto nelabai atsiranda žmonių. Tai kitaip tariant, anais laikais irgi buvo ta pati problema. Krikščionys demokratai problemų labai rimtų turėjo, tautininkai turėjo rimtų problemų, tą patį turėjo ir valstiečiai liaudininkai. Kaip sakant, iki Seimo visi aršiai pešasi, visi visko nori, darysim tą, kai reikia daryti nelabai. Na ir matyti, tai įtakos turėjo ir tai, kad ankstesnė patirtis, kai kurie žmonės, žymūs žmonės, sakykime, ypatingai socialdemokratų, kadangi buvo socialdemokratų koalicija, valstiečių liaudininkų, žinomi žmonės, kaip Kazys Venslauskis teisininkas, Antanas Purienas, sakykime, taip, jie mieliau dirbo arba advokatų darbą, teisininkų darbą, arba dirbo universitetų ir matyti nusprendė, kad geriau nereikia lysti tą politinį gyvenimą. Tai ir dėl to atsirado tokia rimta spraga, kad žmonės nelabai nori eiti, būti ministrais. Va čia labai buvo rimta problema, bet aš sakyčiau, tai buvo, na, tuo metu tai yra visuotinė problema. Ir iš tikrųjų, kada pažiūriu tų ministrų darbus tuo metu, tai pažiūriu iš tikrųjų, kad, nu, galima daug surasti tokių spragų. Aš nekalbu apie liaudininkus, aš kalbu apie, pavyzdžiui, apie socialdemokratus. Pagaliau kai kurie dėl to, kad jiems atsisakė, paskui mes matome, kad iš tikrųjų nėra normalių žmonių, nu, tinkamų žmonių. Ir taip atsitiko, kad labai rimta problema atsirado. Laimėti rinkimai, bet kada reikia įgyvendinti savo idėjas, reikia jas realizuoti, nėra iš esmės personalijų. Beje, paradoksas, va, aš toj knygoje rašau, kad Mykolas Šleževičius iš esmės irgi nenori eiti į vyriausybę. Nenori būti ministro pirmininko ir buvo tiesiog nuspręsta drastiškai, kad pati partija vyriausybė nusprendė, kad naujoji ministro pirmininko turi tapti Mykolas Šleževičius, jų būtent vadas, kuris daugiausiai prisidės prie trečių Seimo rinkimų sėkmės. Tai vėlgi, tai jeigu žmogus eina, atsiprašau, prievavos neprievartaudamas, tai natūralu, kad labai abejotina, kad gali, na, tas darbas būti sėkmingas. Na, bet nu, tokia realybė. Tai kiekvienais metais turbūt Lietuvoje gruodžio viduryje turim staiga diskusiją apie 26 metus, nes vis tiek visi jaučiasi įpareigoti, istorikai, daugelis, aišku, ne visi kažką pasakyti tą temą ir vėl ir šiemet buvo nešimtis, vieni kalbėjo apie perversmą kaip apie tokį dalyką, dėl kurio labiausiai kalti patys valstiečiai liaudininkai, nes reikėjo kažką daryti, kiti kaip tik kaip visada akcentuoja tai, kad gautinis rezultatas toks, kad po perversmo Lietuva tapo suskaldyta ir tai galiausia net ir susilpino šalies valią gintis jau okupacijos aušroje. Tai kaip jūs aiškintumėte tai, kad turbūt vis dar Lietuvoje mažai tokio vertinimo bandymo tarsi objektyviai vertinti, kalbėjimo apie tą demokratijos pabaigą 26 metais ir kodėl tai vis dar yra toks gana aštrus klausimas? Aš manyčiau taip, kad yra vis dėlto, tarkim, nuo 26 metų iki pat 90 metų, sakyčiau, net ir daugiau, Lietuvoje iš esmės yra smetonų kultas. Kuria prasme paaiškinsiu, nuo 26 metų pabaigos, kada į valdžią smetoną ateina ir sakykime, Valdemaras pradžioje dar, iki pat 40 metų visur buvo kalama, kad tai yra buvo perversmas fašistai, ta prasme, kad, atsiprašau, kad komunistai turėjo būti vykti komunistinis perversmas, kad smetona išgelbėjo tą perversmą, Lietuvą kartu išgelbėjo, žodžiu. Aišku, sovietai, kada paskui jau labai juodino smetoną, o išeivyje paskui vėl vertino įvykius, na, priešingai, tai po 90 metų ir paskui arba tie žmonės, kur gyveno jau sovietmečiu, tai vėlgi atsimindavo tą Lietuvą iki 40 metų, visai nesigilindavo, kas ten vyko iki 26 metų, bet visi sakydavo smetona. Kitaip tariant, Lietuva 18-40 visiems buvo su smetona susiję. Ir po 90 metų, kada iš esmės vėl prasidėjo nauji tyrimai, tai pirmiausias tyrimas buvo, pirmiausia Eidintas pradėjo, kad reikėjo, na, ištaisyti klaidas pirmiausia dėl smetonos vertinimo. Nes smetona jau ne fašistas, smetona jau yra kitoks, ta prasme, ir taip toliau, taip toliau. Na, o kita vertus, Lietuva vadavosi dar iš to totalitarizmų, tai kažko rimčiau kalbėti apie kitus dalykus matyti nelabai ir buvo galima, o antra vertus, nebuvo labai išsamių tyrimų apie tuos 26 metus, sakykime taip, apie Grinių rimtos studijos ilgą laiką nieko neparašė, taip pat apie kitus dalykus, daug dalykų buvo nežinoma. Ir aišku, tiesiog buvo taip labai schematiškai primetama, kad va, yra smetona toks ir toks. Ir paskui, va, tai, kurie jau paskui
bando, kada ar palyginti Smetoną, sakykime, tiesiog sako, taip, taip, diktatorius Smetona, autoritarinio valdymo šalininkas, bet sako, pažiūrėkite tuo metu Lietuvą, tai tuo metu Europą, ten sako, vien diktatūros buvo, tai Lietuva reikia džiaugtis, kad dar švelni diktatūra buvo, taip toliau, taip toliau. O tie gryniai visi yra faktiškai yra nu, padėti į šoną ir taip toliau, taip toliau. Ir vat paradoksas yra toksai, kad ta gruodžio 17-oji vėl dažnai yra vertinama truputėlį vėl prosmetoniškai dažnai Lietuvoje. Bet džiugu ir tai, kad vėlgi, kad aš įvadę truputėlį ten rašau toj knygoje, kad labai mažai tų tyrimų yra apie tos kairiuosius iš tikrųjų politikus. Tai aš manau, kad tokia knyga, kaip apie Šleževičių, apie Kazį Grinių truputėlį, apie Steponą Kairį, tai truputėlį pateiks galbūt kitą tokį supratimą apie to metų Lietuvą, apie Smetonos Lietuvą. Aš jokių būdų neignoruoju Smetonos ir ten jo pasiekimų kai kurių, ta prasme, viskas tvarkoja, bet aš manyčiau, reikia žiūrėti bendrai ir tada tą perversmą matyti taip, vis dėlto tai yra buvo nuversta teisėta valdžia, smurtų nuversta ir mes turėtume tai žiūrėti ir vertinti tos dalykus, nes mes gyvenam demokratiniai visuomeniai, tai mes bent tos dalykus turime labai akcentuoti, nes vis dėlto tai yra 26 metai, tai mums yra didžiulis yra smūgis. Smūgis iš esmės, nes ką tai reiškia? Tai reiškia, kad ta Lietuva, kuri gyvavo iš esmės demokratinių steigimų Seimų iki nuo 26 tik 6 metus, o mes jau turime daugiau 14 metų, jau turime visai kitokį valdymą, kitokias vertybės, kitokius dalykus ir, na, žodžiu, mes turime tokį na, sakyčiau, jovalą, to tikrai neturėtų būti, manyčiau. Ir dėl to tas pats Grinius, ir labai džiugu beje, Stulginskis Seimas dabar pagers, medalį kažkokį ten steigia, premiją kažkokią, sakykime taip. Tai mes turėtume akcentuoti 20-osius, 26-osius, kaip sakyčiau, tokį vieną iš tokių, sakyčiau, variantų Lietuvos. Na, kuris, sakyčiau, gal ten ne viskas buvo galbūt gerai, bet kita vertus, na, kada jau ateina Smetona, tai tikrai daug kas pasikeičia į kitą pusę. Tai aišku, čia tokios galbūt vienodų vertinimų negali būti, bet kita vertus mes visi akcentus turėtume trukdėti ir skirti, Grinių skirti, turime į Sleževičių, kurie turėjo kitokią viziją. Nes kita vertus, vėlgi, jeigu manęs klausė prieš tai, jeigu būtų, tai aš kažkada apskaičiau apie perversmą pranešimą ir va ten sėdėjo Smetono šalininkai ir taip toliau. Bet sakau, jeigu nebūtų to, tai gal mes, sakau, mes gyvename kaip Skandinavija. Tai supranta, čia kaip pažiūrėsi, ne? Tai va, kaip kas, tai jeigu kita vertus, jeigu va tos klausimas, vėlgi, kaip tada, jeigu tokią problemą įspręs, paprasčiausiai pirmalaikė Seimo rinkimai. Yra dar galiausiai kitų dalykų. Pavyzdžiui, Pakso apkalta parodė, kad pasirodo Lietuviai gali spręsti problemas, taip, bet jokių būdų negalima na, prieš teisėtą valdžią naudoti smurtą. Taip, toks atsakymas. Tai kai rašote jau apie partijas ir Sleževičiaus veiklą po perversmo, tai man gal vienas iš tokių įdomiausių momentų, tai buvo Justo Paleckio vaidmuo partijoje ir galiausia vienas iš tokių partijos jaunimo aktyvistų tampa komunistinėje Lietuvoje viena iš svarbiausių figūrų. Tai jūs man ten atrodo gana neblogai ir atskleidžiate tą visą logiką, kodėl ten buvo tų tokių komunistuojančių šiek tiek veikėjų partijoje, kodėl ten atsirado tų skirtingų vizijų ir ar galima gal kažkiek sakyti ir bandyti surasti ir Sleževičiaus kaltės dėl to, kad Paleckis taip iškilo, netgi gal už tos pusės, kaip ir jūs rašote, mes nežinome, kaip būtų viskas susikosti, jeigu Paleckis nebūtų tada grįžęs į Lietuvą eltai vadovauti dar prieš perversmą, kaip būtent tie santykiai su Paleckiu jūsų akimis. Jeigu čia, aš sakyčiau, numato, čia 26 metai, tai aš trumpai kontekstą priminsiu, 26 metais, kada valdžia gauna Sleževičių, sakykime taip, tai jisai tiesiog ieško naujų žmonių, kurie gali na, dirbti jo komandoje ir kaip žinia, jisai iš Rygos pakviečia Justą Paleckį, kuris užimtų Eltos direktoriaus postą. Elta, kaip žinia, naujienų tarnyba pagrindinė. Na ir bet tai čia 26 metai, na, o toliau kas matėme, jisai palaipsniui, jisai įstoja į Valstiečių liaudininkų partiją. Tai yra Justas Paleckis, bet sakyčiau, ne problema ne Šleževičių. Aš dar vat pasakysiu, žiūrėkit, aš pasakysiu tiek, problema yra autoritariniam valdyme. Autoritarinis valdymas per 14 metų labai supriešino tautą, labai daug žmonių, tiesiog dorų žmonių, kurie, sakykime, buvo patriotai, kurie, sakykime, na, norėjo ir Vilniaus, kad Lietuva gražintų, kad, na, būtų prieš Lenkiją, ta prasme, Paleckis beje toks ir buvo. Tai jisai, sakykime, ir tai subūrė opoziciją.
labai rimtą poziciją autoritariniam valdymui. Ir tik tai tiek paskui, kada vėliau matyti jaunimas truputėlį daugiau pasidavė tam radikalizmui, nuėjau į kairę daugiau nuėjau. O tarkim Šleževičius, Grinius, jie išliko nuosaikus, jie liko toj linijoje, kokio yra likę. Aš pat pateiksiu tik pavyzdį, kad iš tikrųjų Justas Paleckis buvo pamišęs dėl Lietuvos, patriotas Lietuvos, aš kalbu iki 40 metų. Tai vienas faktas yra, kad jisai savo sūnui vardą davė Vilnius. Tai, nu, tai pats faktas. Toliau 38 metai Lenkijos ultimatumas, ką jis rašo, kokius laiškus rašo, ta prasme, jis protestuoja, ta prasme, jisai, nu, dėja taip yra, mes tą turim pripažinti. Ir, va, kai žiniasklaidoje ten, va, Berods Valatka rašė, ten vos ne keikė Paleckius ir taip toliau, ten komunistas, taip toliau, Paleckis iki 400 metų, birželio 15-osios, nebuvo joks komunistas. Jo pažiūros yra valstiečių liaudininkų. Ir dabar, va, tyrimai rodo, ypatingai po antro pasaulinio karo, kas su Paleckiu bus, kad jisai, pavyzdžiui, nuolat bus kalamas prie kryžiaus, jau būdamas komunisto, Sniečkaus to paties, Maskvoje ten atgalą turės stalinizmo metais. Nu, žodžiu, ten apie tai nekalbėsiu, bet žodžiu, ką mes matom, tai čia yra daug kompleksinių priežasčių. Čia tik tai ties faktas, kad Paleckis grįžta į Lietuvą, na, sakykime, tik tai dėka Sleževičiaus, sakykime, liaudim, tai tas iš tikrųjų taip yra, bet kita vertus mes matom tolimesnį jo veiklą, kad iš tikrųjų tai yra jisai, nu, žmogus pakankamai normalus, iš tikrųjų jis nėra kažkoks ten, nei jis kažkoks, na, radikalas, nei jis, nu, žodžiu, pakankamai normaliai, bet kadangi vystosi gyvenimas taip, jisai bando rinktis kitą kelią galbūt ir tas kelias bus suartėjimas su tais komunistais. Matau dar problema kokia. Problema dar kita, kada Smetonas valdžia, kada buvo, jie faktiškai labai suvaržo politinės partijas, o 36 metais jas uždraudžia. Tai kadangi jauni žmonės, labai iniciatyvų žmonės, ta prasme, jis negali veikti, jie turi kažką daryti ir paskui atsiranda, na, tas nuėjimas, sakykime, į tą radikalią kairę. Va čia, žodžiu, čia tos kelios priežasys tokios, bet sakyčiau, viena iš pirmųjų tai yra Smetonos, sakykime, ta autoritarinis valdymas. Aš pat dar pateiksiu pavyzdį, pavyzdžiui, ką veikia Kazys Borutas Smetonos laikais, kalėjime sėdė. Tai va tokie žmonės, kur atrodo, nu, tai jų neapkaltinsi kažko, net, bet dėja, nes matot, yra menininkai, yra ta grupė, ne tik kad politikai, kai kurie buvo ir menininkai, tų menininkų tu nesuvaldysi. Jie mato gyvenimą kitaip ir jis nenori būti varžomas, ta prasme, tai jis eina kita linkme, ta prasme. Tai dėl to atsiranda ta vadinamoja opozicija, kurie priklauso labai nemažai žmonių, tam Nėris ta pati, ten Cvirka, tie kiti, ten aš daug rašęs apie tai nenoriu dabar įsiplėsti. Bet pats faktas yra toks, kad tai yra buvo viena iš esminių priežasčių, kad tu negali laisvai reikšti savo, na, savo, sakykime, toje aplinkoje negali publikuoti normaliai, nieko, nors Smetona sakydavo, kad tarsi cenzūra švelni ir taip toliau, nieko panašaus yra tokių, kad, na, nieko negali rašyti apie valdymą, nieko, absoliučiai. Ir pabaigai dar norėčiau paklausti, vis tiek jūs ten labai daug šaltinių tikrinote rašydamas, daug ir spaudos skaitėte, kas buvo galbūt jūs patį labiausiai nustebinęs atradimas berašant knygą? Aš sakyčiau, kada disertaciją dariau, sakykime, vis dėlto ten teko daug ir gilintis archyvais ir taip toliau, bet mane labai nustebino Mykolo Šleževičiaus produktyvumas. Iki pirmo pasaulinio karo tiesiog buvo pritrenktas. Tuo metu, na, nuo 20 amžiaus pradžios, maždaug nuo 1907 metų iki 14-15 metų, kada jis gyveno Lietuvoje, jis be galo daug rašė. Labai daug rašė, aš kai tik knygoje pradžioje ten įdėjau, bandžiau sudėlioti, labai užtrukau daug, slapyvardžiais jis rašė, į Lietuvos žinias, Lietuvos ūkininką ten bendryje redagavo, ta prasme, tai be galo, na, sakyčiau, produktyvus autorius. Ir paskui kartais galima stebėtis, kodėl jis vėliau nerašė, bet aš pamąsčiau, kodėl tai, pamaniau, atsakymas vienas, kaip pirmiausia, politiniai dalykai, jisai buvo partijos vienas iš lyderių, kaip žinia, ir aišku, jisai nuolat dirbo teisininkų darbą. Jis labai turėjo, vienas buvo žinomiausių teisininkų, geriausiai apmokamų teisininkų, tai aš manau, kad reikėjo jam ir gyventi, dėl to tie baliai pasitin vykdavo, nes reikėjo pinigėlių kažkur tai užsidirbti. Ir iš tikrųjų, tie honorarai, man atrodo, buvo milžiniški. Ir matyt, paskui jau siek rašydavo labai nedaug, bet esmė tame, kada paskaitai Lietuvos žinias, aš kalbu ypatingai autoritarinių valdymų metais, kada jau tu tiesiogai negalėjai nurodyti savo pavardės. Tai dažnai vedamieji matyti ten yra nemažai Šleževičiaus minčių, Borkevičienės, Griniaus minčių, nes iš esmės tai reguliariai, kadangi vyksta tie susirinkimai, tai tiesiog, aišku, duodamos gairės tam tikros, ką turi rašyti, ta prasme. Ir aišku, yra tie bendradarbiai, kurie daro tas mintis, pristato. Tai tada jau Šleževičiaus iš esmės tų tekstų aš taip ir pasigedau. Tai, bet kita vertus irgi yra sakoma, kad jis turėjo archyvą.
archyvą tam tikrą, kad buvo labai nemažai sukaupęs medžiagos, pilnai tikiu, bet matyti karas ir kaip ir Griniaus bei archyvas žlugo, taip ir Šleževičiaus archyvas yra žlugęs. Tai čia vis dėlto, jeigu to nebūtų, tai manyčiau, kad matytume dar kitokį Šleževičių galbūt. Bet sakau, tas jo toks produktyvumas labai nustebino. Tai ačiū Jums labai už pokalbį.